Šį šuniuką sostinės beglobius prižiūrintiems specialistams išgelbėti pavyko. Gyvenimą jis galės tęsti, tačiau pernai grindos specialistams teko užmigdyti 3 augintinius. Iš viso utilizuotos 5 tonos gyvūnų gaišenų. Vilniaus mieste per metus vidutiniškai prirenkama naminių gyvūnų, tai būtų katės arba šunys nugaišę, prirenkama apie 19 tonų. O laukinių gyvūnų, tai gali būti ir ežiukas, ir briedis, na, taip vidutiniškai apie 4 tonus. Dalis nugaišusių gyvūnų randama gatvėse, kiti gyvenimą baigia eismo įvykiuose, o kitus atveža gyventojai. Man dažnai nežino, kur gaišenas dėti, o grinda pasirūpina jų utilizavimu. Pagal dabar galiojančius teisės aktus, gyventojai atsisveikinti su savo augintiniais gali ir dar 2 būdais. Yra galimybė užkasti savo laikymo, savo sklype, savo teritorijoje. Yra galimybė palaidoti gyvūną savivaldybės teritorijoje nurodytoje vietoje, savivaldybės nurodytoje vietoje, tarkime, Vilniaus miesto savivaldybė turi įsteigusi gyvūnų augintinių kapines. Čia pats krematoriumas su 2 skirtingom deginimo kamerom, apačioj ir viršuj, apačioj pagrindinė, didžioji deginimo kamera, joje deginami didesni augintiniai. Jau pavasarį gyvūnus bus galima kremuoti. Pirmojo Lietuvoje gyvūnų krematoriumo įkūrėjas Vitalijus Žebelys rodo, kaip jis atrodys. Kremuojami bus tik naminiai gyvūnai. Tai nuo žiurkėnų pradėkim, nuo pelyčių, nuo paukščiukų nedidelio svorio ir užbaikim šunimis, kurie galbūt 80 kg svorio. Turbūt čia toks va būtų diapazonas. Kaina svyruos ir priklausys nuo gyvūno svorio ir nuo kaip greit savininkas norės kremuoti savo augintinį. Tai ta kaina svyruos ir jinai prasidės nuo 50 eurų ir turėtų baigtis ties 180 eurų. Čia maksimalaus svorio šuo. Jei šeimininkai pageidaus, galės stebėti, kaip kremuojamas gyvūnas. Būna žmonės puošia, bantus deda, visokius mėgstamus daiktus, ką gyvūnas mėgo, kartu deda į tą karstelį simbolinį. Gavę gyvūno pelenus, jo šeimininkai galės nuspręsti, juos pasilikti ar palaidoti. Vienas dalykas žmonėm patogumas, tikrai ir humaniškas, estetiškas būdas atsisveikinti su savo augintiniu ir būtent turėti savo augintinio pelenus. Kitas šitas ekologija taip pat labai svarbu ir kūnas irsta labai ilgai, 20 metų, 25. Ir tai yra tokia kaip ir ekologinė bomba ir tam tikru metu jinai tikrai gali sprogti. Kažkaip tai tą problemą reikia spręsti, iš tikrųjų, nes kaip sakyt, tai ten kažkur pakampinu numesti gal irgi nėra nieko gerai. Idiotizmas. Trumpai ir aišku, idiotizmas. Sudegint gal geriau būtų, aišku, negu ten užkaist kur nors pakrumi. Tu augini gyvūnėlį, žiūrint nuo gyvūnėlio, bet jeigu šuo 20 metų, tai yra vis tiek ne minutinis dalykas, tad norisi atsisveikinti gražiai su savo augintiniu. Pirmojo krematoriumo Lietuvoje įkūrėja sako, kad tikisi kremuoti apie 2000 gyvūnų kasmet. Mes Lietuvoje neturim tradicijų kremavimo. Europoje yra šalių kaip Anglija, kurie kremuoja daugiau kaip pusę savo augintinio. Pasak maisto ir veterinarijos tarnybos specialistų, kartai šeimininkai su gyvūnais atsisveikina netinkamai. Užkasa pamiškėje, už netinkamą gaišenų tvarkymą gresia baudos. Teks sumokėti už padarytą žalą aplinkai ir baudą iki 1500 eurų. Reporterė Edita Stanevičiūtė, Vilnius.